Visaginė situacija vakar vakare buvo išspręsta, o Anykščių rajonas sprendimo dar vis laukia ir apie tai mes pasikalbėsime su Vilniaus universiteto teisės fakulteto dekanu Haroldu Šinkūnu. Sveiki, ponė Šinkūnai, aš dėkoju, kad esate su mumis, noriu ir žiūrovams pranešti, jog esate Ukrainoje, ryšys nebūtinai bus stabilus, bet dėkoju, kad sutikote su mumis pasikalbėti. Dekanė, sakykit, vyriausiasis administracinis teismas sprendimą dėl pono Tubio skelbs 4:30. Ar atsižvelgiant į tai, kad rinkėjai, štai mano kolegė sakė, jaučiasi pasimetę, politikai, kandidatai jaučiasi pasimetę, ar teismas galėjo, o galbūt ir turėjo pakoreguoti savo posėdžius galbūt ir kiek anksčiau paskelbti tokį sprendimą, kuris gali turėti įtaką šiandien vykstančiam politiniam procesui? Tai turbūt, kad galėjo, bet aš įsivaizduoju, kad problema vis dėlto yra ne teismo sprendimų priėmimo laikas, o tai, kas vyksta vyriausiojo rinkimų komisijoje. Nes mano supratimu, Visagino atvejis tą labai aiškiai parodė, ne patys geriausi sprendimai matyt, vyriausios rinkimų komisijos tarpė gimsta. Tai čia matyt reikia apie tai pagalvoti. Kalbant apie Visaginą, laiko nuosprendis dalį ištrupaitį buvo paskelbtas 2019 metais. Vasario 28 yra paprašyta išaiškinimo. Tiesa, teismas tik kovo 8, jau praėjus pirmajam rinkimų turui, paaiškino. Kalbant apie Kęstutį Tubį, 2023 metų vasarį gautas teismo nuosprendis kovo 3 dieną, dar iki pirmojo turo, vyriausio rinkimo komisija gavo teismo išaiškinimą. Kodėl jūs sakote, kad net ir Kęstučio Tubio atveju, tarsi, na, vyriausiojo rinkimų komisija atrodo, turėjo laiko priimti sprendimus? Na, kelias paras, kelias naktis turėjo. Tai, žiūrėkit, yra situacija pakankamai aiški. Jeigu Kęstutis Tubis teismo sprendimu negalėjo kandidatuoti, tai teismo sprendime matyt turėjo būti labai aiškiai nurodyta, ar jis gali kandidatuoti ar ne. Ir vyriausio rinkimų komisija matyt galėjo priimti sprendimą tada, kada nebūtų kilę tokių klausimų, kurie yra šiandieną. Nes dabar iš tikrųjų aš bijau aišku spėti, aš taip jaučiu, koks bus tas teismo sprendimas, bet aš manau, kad vyriausio rinkimų komisija savo sprendimą, ko gero, turės pakoreguoti po to, kai teismas šiandieną paskelbs. Jūs manote, kad vyriausiojo rinkimų komisija turės gražinti Kęstutį Tubį rinkimus? Aš manyčiau, kad vis dėlto žinot, jeigu mes kalbam apie savivaldos rinkimų teisės įgyvendinimą, tai vis dėlto rinkėjai turėtų spręsti, kas yra vertas jų pasitikėjimų, kas turėtų būti savivaldybės tarybos narys ar meras, o ne vyriausiųjų rinkimų komisija, eliminuodama vienus ar kitus kandidatus, be pakankamai keistais pagrindais, mano supratimu. Nes sutikit, 30% rinkėjų balsų savivaldybės taryboje už poną Tubį buvo atiduota, o už ponę Štraupaitę, man rodos, 20% rinkėjų balsų buvo atiduota. Ir dabar tie kandidatai po pirmo rinkimų turo eliminuojami, įtraukiant kitus trečią vietą užėmusius kandidatus varžytis dėl mero posto. Man atrodo keista, aš manau, kad čia iš tikrųjų ne tik rinkėjai pasimetė, čia daug kas pasimetė, vyriausių rinkimų komisija mano supratimu taip pat. Bet ponė Šinkūnai, jeigu aš gerai perskaičiau rinkimų kodekso nuostatą, yra sakoma, kad jeigu kandidatas jau yra registruotas, bet vyriausio rinkimų komisija išsiaiškina, jog jis netitinka nustatytų reikalavimų, o iki rinkimų yra likę mažiau kaip 12 dienų, kandidato registravimo dėl kandidato panaikinimo sprendžiama po rinkimų dienos, bet ne vėliau kaip iki galutinių rinkimų rezultatų patvirtinimo dienos. Tai galima teikti, kad vyriausio rinkimų komisija veikia pagal rinkimų kodeksą, jie laukė, nes buvo mažiau laiko nei 12 dienų iki pirmojo turo ir dabar tik tai priminėja sprendimus tarp dviejų turų. Matot, mano supratimu, kad buvo galima išsiaiškinti visas aplinkybės anksčiau. Aš tiesą sakant, pasidomėjau, koks yra
Kęstučio Tubio atveju priimtas teismo nuosprendis ir kas ten yra parašyta ir kiek aš turiu informacijos, aš ją turiu pakankamai patikimą, buvo na, teismo nuosprendį kažkoks siūstas paaiškinantis dokumentas, kuris vis dėlto nėra pakeičiantis teismo nuosprendžio, o teismo nuosprendyje nėra pasakyta, kad Kęstutis Tubis negali tokių pareigų užimti kandidatuodamas į jas. Aš manau, kad čia iš tiesų yra labai daug painiavos, matyt, kad matysim, aišku, koks čia tas teismų sprendimas bus. Palaukim jau greitai, turbūt porą valandų iki jo paskelbimo liko. Pone Šinkūnai, jeigu jis bus toks, kokį jūs prognozuojate, kad Kęstučiui Tubiui bus leista dalyvauti tiesioginiuose mero rinkimuose Anykščių rajone, kokia tuomet situacija? Tai, kas vyksta šiandien, dirba žmonės rinkimų komisijoje, ateina dalis žmonių balsuoti, visa tai turės būti nubraukta, ar net ir tokia situacija rinkimų kodeksas apibrėžia, kaip reikės daryti, ar rytoj iš ankstinis balsavimas vėl vyks, kas vyks savaitgalį ir taip toliau. Aš žinau, kad įsivaizduoju, kad mes čia klimstam kuo giliau. Kuo tolyn į mišką, tuo daugiau medžių. Tai aš įsivaizduoju, kad apskritai rinkimai turės būti panaikinti, rinkimų rezultatai. Panaikinti rinkimai, pripažinti neįvykusiais, naujus rinkimus reikia skelbti. Aš taip įsivaizduoju, nes situacija šiandieną yra tokia paini, kad matyti kitokio variantų nelabai ir gali būti. Ar situacija Visagine išspręsta, ar taip pat manote, kad ten būtų galima kelti klausimą dėl naujų rinkimų organizavimo? Ko gero, klausimus kelti visą laiką galima, bet žinot, Visagine situacija yra geresnė bent jau ta prasme, kad, kiek aš žinau, dėl ponios Štraupaitės sprendimas buvo priimtas vakar, ne, apeliacinis teismas vakar nusprendė ir šiandieną, pirmąją iš ankstinių rinkimų dieną, jau galima balsuoti ir už šią kandidatę, ar ne? Tai matyt, kad ta situacija yra kiek aiškesnė ir geresnė, bent jau lyginant su Anykščių rajono mero rinkimais. Bet vėlgi, žinot, klausimų ir čia galima kelti, nes prieš rinkimus šalinant kandidatus, va, likus vienai dienai iki balsavimo pradžios, tampa aišku, kas gali būti tie kandidatai. Tai, na, aišku, tos painiavos buvo daug, rinkimų kampanija buvo sudėtinga vykdyti. Tų klausimų tikrai gali būti labai daug. Aš manau, kad Anykščių situacijoje apskritai, man apskritai nesuprantama, kaip galima vykdyti kažkokį balsavimą, kada nėra aiškus kandidatai. Aš manau, kad čia kas yra labai negerai. Aš dėkoju Jums. Vilniaus universiteto teisės fakulteto dekanas Haroldas Šinkūnas buvo tiesiogiai su mumis.